šiandien antrą dieną kaip nelyja, tai darbai aplinkui kušta, įsakoma, dirba aplinkui. Štai ten tolumoj kulia pupas, ten pupas kulia užsikviečius. Žeminis miežis pasėjau. Tai dabar sėjau kviečius. Čia dabar kviečius sėjau. Toj vietai čia, kur buvo rapsas, žeminis rapsas kūga. Žeminis miežis, kur sėjau, tai ten buvo fentelis buvo prieš tai plėštelis. Kviečius dabar sėjau 3,5 milijono normą. Ir taip pat tapo po 100 kg. Dedu į eilutę šalia grūdo. Čiuką kampelis, šičia toje vietoje matosi, kampelis yra pasėtas po žeminiai miežiai. Nu, čia jau vis jau šitame kampe pernai buvo čia žeminiai kviečiai, šitoj va būtent to, kur aš stoviu dabar vietoj, po to pasisėjo žeminiai miežiai, tai dabar skaitik vėl žeminiai kviečiai sėjasi. Bet čia tik kampelis toksai, kadangi įstrižai kaip sėjau rapsą, čia va šalia galim. Na ir taip visko pasižiūrėti, kaip rapsas atrodo. Čia šalia yra butterfly draugelis. Yra pasėtas. Jau, dabar nuo pabirų vakar buvo nupurštas su pantera. 0,7. Dėjo panteras. Matosi vėžas. Čia matosi. Nu, o pas tas butterfly'us, tai šitaip atrodo. Nu, pabirus, aišku, jau neįsilbė. Tankumas, pasakyt, ganėtinai normalus. Yra du tikrieji lapeliai. Nu, čia yra linijinė veislė butterfly. Yra ganėtinai. Sakyčiau, tankis yra ganėtinai normalus. Jo. Nežinau, kaip jisai auksi, nes tas lietus vis. Iškai buvau pradėjęs bijot, sakau. Nes jie, va, pavyzdžiui, iškilo tokie tarp šiaudų. Bet vis tiek susinormalizuos, manau, ir bus viskas gerai. Pabirus, kaip minėjau, nupurštos yra. Nu, aš ten toliau neįsiu. Ir ten yra kitos mano veislės pasėtos. Kadangi šiandien tema yra žeminiai miežiai ir žeminiai kviečiai. Tai čia sėjo etaną. Ir tarp kitko šiame lauke darau dabar bandymus tokius. Čia buvo beisas naudotas Kinto Plus 1,5 litro ir papildomai buvo įdėta vienai tonai sėklos, buvo įdėta litras sistyva. Nemoku, man liežuvis nepersiverčia ten pasakytą veiklę medžiagą. Čia žargonas yra sistyva. Bet ten
iš P raidės fliuk fliuk, nežinau, aš nemogu pasakyti tų pavadinimų agronomiškų. Tai va, čia gavom iš pasvės tokį pabandymui ir padarysim į beicą įdėjom papildomai, nors šios medžiagos yra tam beicė, bet ten jos labai nedaug yra įdėta. Tai va, mes dar papildomai įdėjom litrą, pusę litrą antonas yra dedėta. Tai va, čia bus pasėti dabar, kadangi aš sėjau po 160, 3,5 milijoną, o išbeisavau kažkur tai toną, tai čia kažkur apie 6-7 hektarus pasėsiu. Bus su tuo, kaip aš vadinu, sistyvą pasėta, o po to bus vienas mano sekėjas pasiūlė tokį kaip į bandymą padaryti, atsiuntė man biostimuliatorių ferbanat. Tai va, tai aš beicuodamas sėklą įdėjau šito biostimuliatoriaus irgi į vieną toną 2 litrus. Čia yra toksai biostimuliatorius ferbanat. Jisai yra skirtas daržovėm įvairiom ir ne tik, ir kviečiam. Čia naudojamas 1-2 litro. Čia purkšti galima. Ir tuo pačiu padarysiu bandymą beicuojant sėklą, įpilsiu šito ferbanato. Ir padarysiu bandymą. Toks vat yra preparatas. Ir pabandysim beicuojant sėklą įdėti jo. Štai supilsim Поликс. То фербанату. Ir bus va šičia ruožas pasėtas. Dabar bus čia susistyva pasėtas. Paskui toliau bus 7 hektarai pasėti bus su ferbanatu. Ir po to bus kontrolė padaryta su vien tik tai su tuo kinto pliusu pasėta. Pažiūrėsim, koks skirtumas bus tarp tų. Čia navigacija nėra tiksli. Tai žiūriu, čia biški šiokia tokia proberža gavosi. Va. Taip nekaip atrodanti. Nu, čia yra apie 50 centimetrų. Neturiu čia ruletis, bet va yra taip va, nu, toks va tarpas. 50 cm. Nes čia yra tarp va, nuo šitos eilutės va, iki šitos eilutės yra 20 cm. Va, o tarp va, šito eilučio yra 16 cm. Nu, trupučiuką vis dėlto meta. Va, nuo, čia yra galinis diskas, čia yra priekinis diskas sėja. Tai va, nuo galinė diska inkarėlis truputėlį biški užmeta ant šito. Bet šiame tai ganėtinai normaliai, tai palyginus labai neryškiai. Truputėlį turiu pasakyti žemė, yra šlapauka, bet nu, nesulauksiu aš jos, kada jinai pradžius, aš manau, nu gal ir sulauksiu, dar nėra taip jau labai vėlų sėti. Manau, dar nėra vėlai sėti, tai galima biški būtų ir laukti dabar šiandien.
šį įrašinti ketvirtą, lygtais ar trečią. Ir dabar pats tarp tų dienų pasibėgau. Nu, čia biškiai čičiut reguliavom. Bet čia yra ta navigacija, yra nu, 30 cm tikslumas. Bet kai važiuoju su jie iš lėto, o kadangi aš sėju lėtai, iš palengvo, nesiskubėdamas, sėju apie 6-7 kažkur, tai iki 8 km per valandą greičiu. Tai, nes aš paprasčiausia, kai greičiau važiuoju, man va šitos va daro, va tokius, va šitos va grumstus padaro. Jeigu greičiau važiuoja. Nu, ta prasme, suprantat, inkarėlis truputėlį meta labiau į šitą pusę. Ir paprasčiausiai va, padaro va tokius va grumstelius. Tai aš stengiuosi, kad kuo mažiau būtų šito dalyko. Ir važiuoja lėčiau. O kai lėčiau važiuoja čia, iš porapso, ganėtinai normaliai. Įvis čia galim pasižiūrėti. Nu, čia yra, pavyzdžiui, biški truputėlį nedaspausta. Žemė, kaip minėjau, biški yra truputėlį kaip ir per šlapį. Jaučiu, pataikiau ant technologinės. Nes nerandu gradų, matau. Nereikia to įvūtį žiūrėti. Va, grūdai čia pat. Nu, žemė galėtų būti sausesnė. Tai va. Rūdai yra labai gražiai, apie 4 cm, tikrai nedaugiau, kaip 4 cm išdėstyti. Bet žemė tai tikrai yra šlapia, palyginus. Bet kas sulauks, rūda jau neaukstasi. Nu, sakiau, jeigu nelis, tai rytoj važiuosiu pupas kulti. Bet kaip taisyklė. Dažniausiai būna taip, kad žmogus planuoja, patėmulis juokiasi. Praėjo, šiandien tokie keli lašeliai nukrito šiek tiek, bet ta prasme, sijos atvirtos krūdė. Kabino ant pumos, sutvarkė traktorių kardaną tą, persikabino ant pumos, nes čia pasikrovėjau gan pilnas jalko, tai klasiukui būtų buvę ką veikti, nes puma, nu, ne tai, kad jinai sunkiai tempė, o, matot, kai yra paklaida, čia va matosi, toliau ten normaliai, o čia va trupučiuką praplėtė. Biški sulėtina sūnus, o taip toliau tai normaliai kaip išsėjo. Bet va verčia va tokius, va man nelabai patinka šis. Nu, sliekų tai, sako, va vieni sliekai. Va. Grinai, pagalbininkai. O kur be pajūdytum, visur sliekai. Diskas su inkarėlis galinis užmeta. Šiek tiek.
Jo, nežinau, šiaip manau, kad ne vien mano siejamai ta problema yra. Parašykit. Nu, čia gal yra trūkumas tas, aš nežinau, nu, man tai pavyzdžiui patinka iš esmės, bet esmė tai tai yra, vat, jeigu pasižiūrėtumėt, matot, vat yra, aš tai labai noriu, kad va taip būtų, va kai šičia va yra dvi tankiau, ir paskui tarps didesnis šičia, ir čia va didesnis tarps, paskui vėl tankiau. Nu, man tai aš taip labai norėjau, kad šitai būtų, bet vat gaunasi ta problema, kadangi tas inkarėlis metai į šitą pusę, o šis metai į šitą pusę. Tai vat ta problemytė ir gaunasi šičia. Jo, kad trupučiuką. Aišku, ten kitų sėjimų, jeigu yra tu lygiai išdėsita tas va, ne 16-20, tai aš manau, kad nėra tos problemos. O pas manęs dėl šito dalyko yra šiek tiek problemytė. Na, aišku, žemė turi būti, subrendus turi būti nešlapė, bet šiemet manau, kad bent jau kol kas prognozės ką rodo, tai tokios žemės, ką žinai, sulauksim, kad nebūtų lietaus tiek, kiek nereikia, o grūdai išrausiau. Traškas. Na, gylis geras, va, matosi, va, 4, kažkur tai. Pažiūrėsim, kaip atrodys.